Verslo tribūna. Sveiki, mano vardas Ugnius. Susitinkame, kaip visada, Verslo tribūnoje. Šiandien mūsų svečias Darius Snieška. Sveiki, Dariau. Sveiki, Ugniu. Darius yra Scania Lietuva regiono vadovas. Turėjom labai smagų pokalbį prieš šitą įrašą apie transporto industriją, transporto dalykus, apie kuriuos iš tiesų šiandien labai norisi jūs pakalbinti. Dariau, truputėlį kalbėjomės apie regioną ir regiono specifiką. Vadovaujate regionui. Kokiam? Ir gal galite tada keletų aspektų pasidalinti, kasgi vyksta tam regione. Tikrai, žinom, geopolitinė situacija, keičiasi srautai, santykiai čia su agresyviais kaimynais ir panašus dalykai. Kaip jūs tą jaučiate? Na, iš transporto pusės tikrai jaučiame. Visų pirma, regionas, aš atstovauju Lietuvos regionai. Tai visa Lietuva, kurioje turime 4 dilerių centrus. Na ir šiame regione mes ir parduodame, ir aptarnaujame, remontuojame savo automobilius, Scania automobilius. Tai grubiai taip tariant, regionas tikrai nėra mažas iš pardavimų pusės, jeigu paėmus. Pavyzdžiui, praeitais metais tai yra apie 8,000 naujų sunkiųjų automobilių parduota Lietuvoje. Visa rinka. Bet jeigu paėmus grynai regiono specifiką, tai jinai iš tikrųjų yra ir ta specifika yra tokia, kad dauguma arba didžioji dauguma, apie 97% visų automobilių parduotų, sunkiųjų automobilių šioje rinkoje, tai yra tolimųjų pervežimų vilkikai. Na, tai galime sakyti, kad iš tikrųjų tas regionas yra visiškai arba labai sufokusuotas į vieną segmentą. Didžiulis segmentas, bet tas segmentas labai dažnai jisai ne Lietuvoje operuoja ar dirba su tais automobiliais, jisai dažniausiai išvažiuoja iš Lietuvos į kitas ES šalis. Tai įtakoja aišku ir tas, kad nelabai daug verslo dabar yra ir su Rytų Europa, kai užsidarė sienos. Taip. Tai faktas, kad daugum Lietuvos vežėjų dirba Vakarų Europoje, bet nereikia pamiršti ir to vietinio segmento, kurio mes turime tik 3,5% naujų automobilių, kurie lieka čia Lietuvoje. Tai faktas, kad nepakankamai atsinaujiname vietinį parką, kuris iš tikrųjų čia labai svarbus, jisai čia teršia gamtą, mes tuo oru ir kvėpuojame tais automobiliais, kurie čia nuperkami. Tai net kyla toks smalsumas, jeigu tiek 97%, reiškia tolimųjų reisų, ar tie sunkusis transportas, ir jeigu jisai visas beveik dirba Europoje, tai jis turbūt ir apsitarnauja ten kur nors Europoje, nes grįžti vien čia apsitarnauti nebe ekonomika, nebeveiks. Ne? Tai čia gali būti iš tiesų gana rimtas toks persistruktūravimas, persitvarkymas pačios rinkos. Bet palėtėt temą gerą ir ta tema, man atrodo, labai aktuali. Viena vertus sunkusis transportas, kurio čia nelieka. Tai vienas klausimas, kasgi čia lieka? Ne, tada, reiškia, iš sunkiojo transporto, man atrodo, gatvėse matom, kas lieka ir kokio lygio čia turim, reiškia, transportą. Kita vertus, tas visas vietinė logistika. Ir čia tada smalsu paklausti apie tvarumo temą. Tvarumas kaip, nežinau, net kaip verslo tam tikros pozicijos tema, ne, jo labiau esate intensyvios, sakykime taip, taršos, nes yra intensyvaus judėjimo priemonė, transportas, o ypač antžeminis transportas labai daug, reiškia, kritikuojamas dėl įtakos klimatui ten ir reiškia, taršos. Kaip Scania apskritai šitoje tvarumo temoje? Kokia laikysena, kokie bandymai, testavimai, nežinau, gal eksperimentai, gal kokį nors išvysim netrukus įdomia kuro rūšimi varomą transportą? Na, visų pirma, vėlgi noriu kreipti dėmesį į tą vietinį transportą. Na, tai tikrai svarbu bent jau Lietuvos žmonėms, kurie čia gyvena Lietuvoje. Ir to transporto segmentų vietinio yra labai daug. Tai yra ir miško pervežimai, ir atliekų rūšiavimas, ar ne, automobiliai, ir statybos technika. Tai Lietuvoje, galima taip sakyti, apie 300 naujų automobilių iš visų tų 8,000 pernai parduotų
buvo vietinio transporto segmentas. Tai įsivaizduokime, koks yra toksai nelygus tikrai skaičius tarp segmentų. O aplamai Lietuvoje vietinis segmentas jisai yra, Lietuvoje važinėja apie 5,5 tūkstančio daugiausia naudotų, bet ir kai kurių ir naujų automobilių. Tai iš tų 5,5 tūkstančio be abejo reikia suprasti, kad tikrai kai kurie yra labai seni automobiliai, tai parkas nėra labai atnaujinamas. O paimant grinai iš tvarumo segmento, tai visų pirma, alternatyvų kūrų jau dabar yra, ką klientai gali rinktis. Dizelinis automobilis, netgi naujas dizelinis automobilis, jeigu išsirinksi palyginus su 10-15 metų automobiliu, jisai jau yra 2-3 kartus tvaresnis arba mažiau teršiantis gamtą negu tas senas automobilis. Bet jeigu imti alternatyvų kūrą, tai galbūt iš tokio visiškai labai gero komercinio pavyzdžio pasakyčiau, tai yra dujiniai automobiliai. Automobiliai, kurie varomi su spaustomis arba su skysintomis dujomis. Ir čia svarbu, kokios tai yra dujos. Lietuvoje tikrai greit pasirodys, bus galimybė užsipilti ir biodujų, tai yra iš atsinaujinančių šaltinių pagamintų dujų. Tokie automobiliai faktiškai palyginus su dizeliniais automobiliais yra apie 90% mažiau taršesni arba mažiau CO2 išmeta į aplinką. Tai jau tokie automobiliai galimi, faktiškai ne tiek mes, bet ir mūsų konkurentai taip pat tokius automobilius turi ir siūlo klientams. Tai yra svarbu. Kitas dalykas, be abejo, tai yra kitos kuro rūšis, gali būti taip pat ir elektrifikacija. Elektrifikacija, sakyčiau, imant iš Scanios pusės konkrečiai, tai yra viena iš prioritetinių sričių. Scania mato elektrifikaciją komercinėme transporte kaip pagrindinę kuro rūšį, kuri greitų laiku daugumoje atveju galės pakeisti dizelinį automobilį. Pradedant, aišku, nuo vietinio segmento, kadangi čia yra dar netokie dideli atstumai, kur galima tokį automobilį naudoti, o 23-24 metais jau bus galima išvysti ir tolimųjų pervežimų sunkvežimius, elektrinius. Be abejo, labai svarbus dalykas yra infrastruktūra, kaip jinai vystysis, kadangi vien tik gamintojas pagaminęs tokį automobilį, kas galima tikrai, jau tokių technologijų yra, bus tikrai svarbu, kaip infrastruktūra, ar jinai tuo pačiu tempu vystysis kaip ir automobilių gamintojų elektrifikacija. Tai Dariau, ar galit pažadėti, kad aplenksite Teslą nuo to tokio pompastiško pristatymo, reiškia, elektrinio vilkiko, gal taip reiktų sakyti, nors dabar kol kas tai jokių naujienų, reiškia, ta tema lyg ir nebesigirdi. Tai ar Scania bus pirmesnė masiniai gamybai paleisti kokius sprendimus? Su Tesla, kiek žinau, pirmoji pasirodžius informacija dėl Teslos užsakymo iš kai kurių mūsų vežėjų buvo jau prieš keletą metų, bet kaip supratome, taip ta Tesla kol kas elektrinė ir nepasirodė rinkoje. Kalbant apie Scanią, konkrečiai jeigu kalbant, be abejo, drąsiai galiu pasakyti, kad bent jau Pabaltijos šalyse, greičiausiai turbūt Scania yra pirmasis gamintojas, kuris jau šiuo metu yra pristatęs pirmąjį elektrinį sunkvežimį, tai yra vietinio segmento sunkvežimis, savo klientai Pabaltijos šalyse. Tai faktiškai pirmasis tas paukštis jau yra Pabaltyje. Labai džiugu, be abejo, tokie klientai tai yra kol kas tik vienetiniai, kurie tikrai planuojasi tiek savo infrastruktūrą, tiek ir kur jie turi nuvažiuoti ir savo maršrutus, bet tikrai tokių klientų didės. Taip, kad atsakant į klausimą, taip, pirmasis automobilis jau Scanios yra. Taip, tikrai vyko. Su tuo labai labai sveikinu ir iš tiesų tai mes truputėlį ir kalbėjom, kad čia toks ne tik transporto tema, čia infrastruktūros tema, kur važiuosiu, kaip važiuosiu, kur pasikrausiu, kaip pasikrausiu ir panašiai. O kitos kuro rūšis, sklandė čia įvairiausių pasvarstymų, ten nežinau, vandenilis, pavyzdžiui, ar sunkiajam transporte svarstytas, pavyzdžiui, Scanios aplinkoj kontekste. Tikrai taip, svarstytas ir ne tik elektra, bet ir vandenilis,
biodujos, jeigu taip iš alternatyvių kūrų žiūrėti, ar ne, yra, pavyzdžiui, netgi etanolis, tai yra tas 94% grynas spiritas, kurio taip pat automobiliai gali važiuoti. Yra tokių automobilių, kai kurios rinkos naudoja tokį dalyką, ne? Bet jeigu paėmus konkrečiai, kaip vandenilį, kaip kūrą, taip, ne tik eksperimentai yra padaryti, bet yra ir komerciniai automobiliai, klientai, ypač Skandinavijoje, pirmieji, kurie tokius automobilius jau esate įsigiję. Yra skirtumų iš tikrųjų tarp elektrinio automobilio, o elektrinio automobilį mes, jeigu tai fokusuojamės, tai mes fokusuojamės į tą vadinamus BEV, tai yra Battery Electrical Vehicles, tai yra baterijomis varomi automobiliai. Ir vandenilinis automobilis. Iš tikrųjų, vandenilinis automobilis ir vienas ir kitas turi savo pranašumų. Bet elektrinis automobilis, baterijomis varomas automobilis, iš tikrųjų paėmus tą energijos efektyvumą, jeigu imant pačią pradžią nuo pagaminimo tos elektros energijos iki jos patekimo į automobilį, tai visa ta pagaminimo grandinėje mes prarandame apie 30% efektyvumo. Tai faktiškai 70% elektros energijos pagamintos atkeliauja į automobilių ratus ir suka automobilio jėgainę. Jeigu paėmus vandenilį, yra visai kas kita. Visų pirma, vandenilį pagaminti užtrunka efektyvumo atžvilgių ne taip efektyviai. Antras dalykas, transportavimas to vandenilio, jis taip pat transportuojamas į degalinės, jisai transportuojamas sunkvežimis ir taip toliau, kas elektroje faktiškai transportavimo kaip ir nereikia, laidais elektra transportuojama ir taip. Trečias dalykas yra efektyvumas tas, kad vandenilis iš tikrųjų automobilyje įverčiamas yra ir elektros energija. Ir tuo pačiu elektriniu varikliu, kaip ir elektriniu paprasto automobilio, varomas ir toliau. Tai visos šitos grandinės sumažina efektyvumą vandenilio apie 75-80%. Ir tik 20-25% vandenilio efektyvios energijos patiekiame į automobilio varančiuosius ratus. Tai kol kas bent jau vandenilis nėra toks efektyvus. Aišku, yra greičiausiai segmentų, kurie tikrai tiks kaip vandenilio varomi segmentai, ar ne? Vandenilis yra populiarus tuo, kad jisai nėra toksai sunkus kaip pavyzdžiui, baterijos. Tai yra kai kurie segmentai, pavyzdžiui, galbūt tai bus tolimųjų pervežimų vilkikai, kuriems tikrai reikia vežti ne baterijų svorį, o krovinį. Tai kai kurie segmentai bus vandeniliniai ateityje, bet ta pirminė elektrifikacija, tai mes tikrai užtikrinti, kad tai bus būtent baterijomis varomi elektromobiliai. Kaip Lietuva, kaip regionas, jūsų manimų, vis tiek matot, esat Scania sistemoje, matote kitas Scania rinkas, teritorijas, regionus. Lietuviai imlus naujovėms, ar taip konservatyviai, dizeliokas, taip sakant, ir važiuojam? Kiek reikia įtikinėti rinką? Galų gale tas pirmasis elektrinis sunkvežimis, kuris jau rieda gatvėmis, aš tikiu, kad visada yra tie technologijų ar tos naujovių fanai, vadinkim, pionieriai, ne? Tai ten būna, kad sako, žiūrėk, neįdomu kas, bet man svarbu, kad būčiau pirmas. Bet smalsu, ar čia mes tik laiko klausimas, kada taip, tik, reiškia, duokit gaminį ir imam ir važiuoja gatvėmis, ar tokie išlauks iki paskutinio momento, kol jau valdžia ten vos ne, reiškia, liepė, ne, tada jau čia. Gal yra koks pajautimas? Yra, tikrai yra ir iš tikrųjų šiuo metu komercinėme transporte elektrifikacija, tai yra tame pačioje pirminėje stadijoje, tai yra, pionieriai, galima taip sakyti, bandytojai, kuriems tikrai ne paskutinėje vietoje, galbūt netgi pirmoje vietoje yra tvarumas ir švara. Taip. Tokios įmonės jau pradeda domėtis automobiliais, kai kurios jau ir daro užsakymus. Bet tai yra pati pradžia. Tai iš tikrųjų kiekvienas klientas, jisai skaičiuoja labai savo finansus, o elektrinį automobilį įsigyti, tai yra tikrai jo pirminė kaina, aš netgi nenoriu dabar lyginti, kadangi yra
daug didesnė už dizelinio automobilio kainą, bet eksploatacijos išlaidos, jeigu imti, pavyzdžiui, 10 metų eksploataciją, čia jau tikrai galėtumėm labai rimtai, kaip sakant, įsigilinti ir skaičius ir turbūt paritetą kažkur surastumėm, kad jisai nėra brangesnis už dizelinį automobilį ilguoju laikotarpiu. Tai, bet vis dėlto tai yra tikrai kol kas pati pradžia, tikrai sunku įtikinti klientus netgi sudomėjimui tokiu automobiliu. Antras dalykas tai yra tai, kad faktiškai Lietuvoje, jeigu paėmus apie šį regioną, paskatų tokiam švariam transportui įsigyti faktiškai nėra. Tai čia irgi vienas iš klausimų, kodėl nėra tokio sudomėjimo didelio. Skaičiai įspūdingi, kaip sakėt, 5,5 tūkstančio vietinio tokio transporto ir per metus apie 300 vienetų, arba įsigyta naujų, arba pakeista naujais. Tai reiškia, kol kas ir toliau važinėja reiškia, patikimi dizeliai. Tikrai, patikimi dizeliai. Ir nebūtinai Euro 6 ten. Tikrai ne. Supratau. Dariau, dar viena tema, kuri taip su logistikos arba labiau čia gal jau su transporto tema susijusi ir ypač tam tokiam komerciniam transporte, autonominiai automobiliai. Reiškia, irgi turim tą žinią, tą galimybę, taip pat ten yra gamintojų, kurie jau testuoja ten vienokių kitokių laipsnių tą autonomiškumą. Ar čia dar kol kas utopija tokia fantastinė? Nes aš galvoju, jeigu yra koks nors, aišku, čia Lietuvos masteliu, bet vis tiek, sakykim, Kaunas Vilnius. O tokia yra, reiškia, trasa, nekalbu apie ten Vilniaus senamiesčio ar Kauno senamiesčio, reiškia, nardymą su kokiu tai mažesniu sunkvežimiuku, bet koks autotraukinys, didelis atstumas. Kiek čia toli šita ateitis? Jinai iš tikrųjų, tai nėra utopija, iš karto pasakysiu, kaip ir galbūt prieš 5 metus ar prieš 7 metus, kai kas sakydavo, kad elektriniai sunkvežimiai yra utopija, dabar tai jau yra realybė. Autonomiškumas prieš 10 metų galėjom sakyti, kad tai yra kažkas iš fantastikos srities, dabar tai yra jau tikrai realybė. Iš finansinės pusės tiesiog pasižiūrėkime, kilometro kainą pervežimo pačio. Tai kas sudaro pačias didžiausias išlaidas? Tai yra kuras, o dizelį greičiausiai pakeis kažkokios tai alternatyvos kuro rūšis, kurios greičiausiai bus efektyvesnės ir greičiausiai, kad pigesnės ilgojo laikotarpiu. Antras dalykas, tai yra vairuotojų išlaidos, kurios sudaro apie 30-35%, tai čia netgi finansinė paskata gali būti. Antras dalykas, vis dėlto, autonomiškumas, mes galime taip sakyti, tokie automobiliai jau yra, jie važinėja vėlgi atskiruose segmentuose ir tie segmentai, teisingai sakėte, segmentai kol kas tokie, kuriuose nėra labai daug pašalinių veiksnių. Senamiesty kol kas tokios technologijos galbūt ir nėra, kad sureaguotų toks automobilis į absoliučiai visas situacijas, aplinkybės. Bet, pavyzdžiui, jeigu iš Scanios grynai paėmus srities segmento, tai yra, pavyzdžiui, karjeriniai sunkvežimiai, kur ne tiek daug yra tų transporto priemonių, jos yra uždaroje teritorijoje, taip automobiliai važinėja, žmonės vaikšto, bet vis dėlto tai yra limituotas kiekis tokių trikdžių. Tokie automobiliai jau puikiai yra pasirodę, kai kurie karjerai ne Lietuvoje, vėlgi, ar ne, tai yra pasauliniu mastu vežimų. Tokius automobilius turi, kai kurie tik testuoja, bet faktas yra tas, kad autonomija tai yra jau už kampo, galima taip sakyti, ir tai nėra visiška utopija. Kiek laiko reikės tokiam automobiliui išvažiuoti į automagistralę Vilnius-Kaunas, sunku pasakyti, bet tai turbūt tokie keliai, tai būtų idealūs keliai, pavyzdžiui, testuoti tokius automobilius, tai realiai turbūt čia tik keletos, maksimum 10 metų laikotarpiu tokie automobiliai tikrai rinkoje pasirodys. Tai tikrai visiškai ne utopija, tai yra realybė ir jinai tikrai bus. Supratau. Truputėlį mes dar irgi palėtėm, be kalbėdami prieš šitą laidą, reiškia, tą Vokietijos eksperimentuojama irgi ten ir elektrifikacijos tema, reiškia, ir teko matyti, kaip troleibuso laidų, reiškia, linija autostradoje, automagistralėje.
Aš taip suprantu, kad ten tie vilkikai gali prisijungti, reiškia, prie elektros šaltinio ir kažkokią tai atkarpą važiuoti, reiškia, visiškai to eko kūru. Jo. Tai gali būti, kad tokia atkarpa gali būti absoliučiai, reiškia, tuo metu gali vairuotojas gal net ir ilsėtis, jeigu, reiškia, fiksuota, kaip sakėt, fiksuota teritorija, fiksuota atkarpa. Na, turbūt čia irgi gal laiko ir prioritetų klausimas, jau ką girdžiu. Tikrai taip. Kalbant konkrečiai apie tą, ką matėte Vokietijoje, tai yra tie pantografai, kurie prisijungia prie elektros tinklų ir faktiškai automobilis tampa elektriniu kaip ir traukiniu arba kaip troleibusu, kažkas panašiai, ar ne? Tai tokia atkarpa yra Vokietijoje, jinai bandoma, kol kas dar bandomame periode, bet turi savo privalumų. Aišku, tai yra, galima taip sakyti, tikrai tas galbūt tiesaus kažkokio automagistralinio maršruto sprendimas. Iš kitos pusės gana brangus sprendimas iš eksploatacijos pusės, kadangi iš tikrųjų eksploatacija laidai, ta technologija tikrai pravesti yra gana brangu. Tai dar klausimas, ar tokia technologija ir pavyzdžiui grinai elektrinio ten baterijomis valdomo automobilio ar vandenilinio technologija nėra pigesnės, bet tai yra viena iš alternatyvų, kuri greičiausiai viename kitame regione gali pasiteisinti. Kodėlgi ne? Faktas yra vienas, kad ką mes matome, kad šiuo metu arba dar prieš keletą metų, ką mes turėdavom, jeigu automobilį perka vilkiką nori nusipirkti arba sunkvežimį klientas, tai jisai turi tik vieną pasirinkimą, tai yra dizelinis automobilis ir viskas. Netolimoje ateityje greičiausiai jūs galėsite pasirinkti, galbūt tai gali būti dizelinis. Nesakome, kad vidaus degimo variklis visiškai išnyks dabar, jisai dar šiek tiek evoliucionuoja ir dar tikrai yra parako netgi vidaus degimo variklio evoliucionuoti, bet bus ir alternatyvų, kaip ir elektra, kaip vandenilis, kaip ir kitos rūšis, kaip ir minėjau, etanolis, dujos, biodujos. Tiesiog klientas galės pasirinkti. Dar šalia to, kad parduodat, arba gaminat ir parduodat, tai taip pat ir aptarnaujat. Taip. Kokį jums pačiam įdomiausią Scania automobilį yra tekę aptarnauti? Įdomiausia turbūt aptarnauti tokie automobiliai, kurie turi savo specifiką kažkokią, ar ne? O tai dažniausiai ir sudaro tie vadinami vietiniai segmentai, kadangi pats vilkikas, jeigu imti to tolimojo pervežimo vilkiką, tai jisai yra gana standartizuotas vienetas, nors mes nevadiname sunkvežimių arba vilkikų standartizuotis kažkokiais, tai kadangi kiekvienas klientas kažką tai įsirenka savo. Pagal save susikomplektuoja ir netgi toks pat vilkikas, tokie du patys vilkikai, jie gali būti viduje tikrai labai skirtingi. Bet vis dėlto tai yra daugiau mažiau standartizuota prekė ir aptarnauti arba remontuoti tokį automobilį, tai irgi yra tam tikros standartinės labai aiškios procedūros. Neaiškios procedūros arba tokie iššūkiai yra tada, kada tikrai yra parduodamas kažkas tai kažkoks ypatingas automobilis, kažkokiom tai ypatingom operacijom daryti, ar ne, tai yra ir tie patys, pavyzdžiui, atliekų tvarkymo automobiliai, kurie ir Vilniuje, ir Kaune, ir kitose miestuose važinėja. Tai automobilis yra vienas dalykas, tai yra važiuoklė, kuri daugiau mažiau yra vėlgi standartinė, mes suprantame, kas tai yra ir žinome, bet, pavyzdžiui, yra antstatas arba kėbulas to automobilio, kuris yra labai komplikuotas, daro labai daug įvairių operacijų, spaudžia ten kažką tai dar daro, ar ne. Tai tokį aptarnauti vėl yra tikrai, turi visų pirma turėti žinių ir į tą žinias investuoti ir įrangą tokiam automobiliui aptarnauti. Na tai tokie automobiliai yra didžiausias iššūkis mūsų servisui, bet labai džiugu, kad į tą vietinį segmentą vis dėlto esam labai stipriai susifokusavę ir yra tų žmonių, kurie gali tokius specifinius automobilius aptarnauti, ar ne. Tai iš tokių specifinių, sakau, tai gali būti ir šiukšlių pervežimo automobiliai, gali būti ir miškovežiai, kurie faktiškai ne tik veža jau perdirbtą kažkokią tai mišką, ne, bet ir miške tą patį medį susmulkina su savo kėbulu
ir faktiškai padaro tą darbą už kažkokius tai kitus, na, galima taip sakyti, už kitus priemonės kaip ten, nežinau, malkų ar manipuliatoriai. Tai va šitie yra tikrai įdomus labai dalykai ir visą laiką servisas tokiais iššūkiais susiduria, bet džiugu matyti, kad tokių automobilių vis daugiau ir daugiau yra Lietuvoje. Iš tiesų, turbūt toks, manau, kad ir žiūrovam, nei vienam turbūt į galvą pirma mintis šauna, kai sakom logistika, transportas, nu tai ta klasikinė žargonų kalbant fūra, taip sakant, ne? Bet ką jūs sakot, ir karjerai, ir miškai, ir šiukšlės, ir keleiviai, nu Skanijos portfelis tikrai platus. Ar Skanija, čia truputėlį žinau atsakymą, bet noriu vis tiek, ar Skanija turi šarvuotų automobilių? Šarvuoti automobiliai, galima taip sakyti, tas segmentas gynybos arba defense segmentas, ar ne, tai yra labai specifinis, bet tam tikro lygio šarvuotų automobilių be abejo yra. Ir yra netgi kai kurios šalis, kurios tokių automobilių yra užsisakę. Ir, pavyzdžiui, tokius automobilius tikrai galite pamatyti ir Lietuvoje, ypač kai NATO padaliniai keičiasi ir atvažiuoja vis kitos šalis, tai pavyzdžiui, belgų ir olandų armijos, kurios turi daugiau negu 1000 tokių vienetų ir viena ir kita armija naujų ir naudotų Scania, tai tokių automobilių tikrai yra. Beje, tokie automobiliai irgi yra iššūkis aptarnavimui, tai vat yra galbūt vieni iš įdomesnių automobilių, kuriuos reikia aptarnauti arba remontuoti. Tokie automobiliai yra ir šarvuoti, ir jų svoris yra daug didesnis negu standartinių vilkikų ar kitų sunkvežimių. Tai tenka susidurti servisuose ir su tokiais iššūkiais, kaip tokį automobilį ant keltų, pavyzdžiui, pakelti arba vilkti tokį automobilį iš karjero kažkokio užklimpusio, ar ne, tai yra tikrai kažkas. Bet tokių automobilių taip yra ir Scania pristato jos klientams. Tai paskutinis klausimas, Dariau. Laikas bėga žaibiškai, nors pokalbis tikrai dar čia tik atrodo, tik apšilom. Dariau, tai jeigu vietinio verslo žmogus, kuris turi savo verslo grandinėje logistinę dalį, šiuo metu svarstytų transporto klausimą kažkokį, tai ar ten atsinaujinimo ar plėtros. Dariau, kodėl Scania? Na, visų pirma, todėl, kad vietinis transportas, ką ir mes deklaruojame ir labai garsiai kalbame, kad tai yra tas transportas, kuris yra mūsų šalyje prioritetas. Prioritetas turėtų būti turbūt tiek klientui, tiek gamintojui, kaip mums, tiek kitiems socialiniams partneriams žmonėms, kadangi šitas transportas vietinėje erdvėje, jisai yra tas, kuris teršia gamtą. Tai kuo daugiau mes tokių automobilių turėsime naujų, tuo bus mažesnė ir gamtos tarša, ir pagaliau tas ir oro tarša, ir pamatysime naujesnės, efektyvesnės technikos Lietuvoje. O tokios į šį segmentą mes labai fokusuojamės. Pasakysiu taip, iš tų 300 automobilių, kas Lietuvoje parduodama vietinėme segmente, Scania yra tikrai rinkos lyderis, turintis apie 40-45% šios rinkos dalies, tai faktiškai ir klientai pasitikė kompanija. Kitas dalykas, tokį automobilį, kaip ir minėjote, remontuoti ir aptarnauti yra visiškai ne tas pats, kas, pavyzdžiui, remontuoti ir aptarnauti vilkiką. Tai šiame sektoriuje turime ir praktikos, ir patirties. Na tai tikrai klientus tikrai padrąsintume žiūrėti ir į vietinį segmentą ir rinktis automobilių šiame segmente. Super. Ačiū labai, Dariau. Su mumis buvo Darius Snieška, Scania Lietuva regiono vadovas. Ir žinoma, prieš pirkdami tiesiog pasitarkite. Nes Exceliukas gali parodyti, kad ilgesnėje distancijoje galbūt ne dizelinis, o koks nors kitoniškas gali būti ir ne tik tvariau ir efektyviau, reiškia, aplinkos prasme, bet gal net ir ekonomiškiau. Ačiū Jums, kad buvote su Verslo tribūna. Ačiū.